Esu Antanas Inkauskas, gyvenu Barstyčius, gėmis ir augis Barstyčius esu. Čia mano šoknis. Baigiau Šiaulių pedagoginį universitetą, tas laikos institutus vadinus, Šiaulių Kazio Preikšo. Kada baigiau tą menus Šiaulius ir pradėjau domėtis. Gėliau biškį jau, nors liaudės menas man vis laik taip žavėjai savo tokį turtingumų, archaiškumų. Ir aš vis laik aiškuojau kažkokių, ar aš negalėčiau padaryti to irgi kažko, ar nukopijauti kažko, ar dar pamėgdžiuoti kažkokį tauto dailininką. Domėjaus. Neveinu tautų dalinį. Ir pabandžiau ir žiūriu, kad neblogai išėjom. Veinro pintujėlį padariau, kietą. Paskiau labai daug pradėjau užsakymų būti. Tepti darbo ir ėjai, kaip nu konvejai. Tas gyvenimas tepėjai. Tarp profesionaliuosius dailis. Ir tarp liaudės meno aš kažkap toks ir esu. Esu tautų dalininkų sąjungos narys, va gali parodyti pažymėjimą. Jau 30 metų. Čia viskas prasidėjo nuskauda. Tas laikas labai buvo sunkiai ir įstoti į tautų dalį. Į šitą tautų dalininkų sąjungą. Reikia padaryti asmenišką personalinį parodą. Labai didelį kontrolį, ne vieną parodą, dvi reikia jį padaryti. O ir darba turi būti tokia jau unikali, nenukopijauti. Ir nuo to ir prasidėjo mano tautų dailė, gal sakyti. Be medį skulptūrų, dar užsiminėjau ir grafiką karikatūrom, kaip minėjau. Dalyvauju tarptautinės parodos, gaunu pakvietimus iš Italijos, iš Rusijos, iš Baltarusijos, iš... Nu, vien žodžiu, platė laba su karikatūrom. Be karikatūrų tapyba, man laba priširdės tapyba. Aš domiuosi modernistos. Prancūzų ypač. Pats bandau modernę tapyti. Gal kada nors kokį parodą padarysiu. O šiaip, jeigu kas norėtų, pavyzdžiui, portretą nutapyti, gali nutapyti portretą. Galiu skulptūrą padaryti žmogau iš medžių. Galiu grafikinį variantą padaryti. Nu, čia priklauso, kas ko užsisakys.